baigęs aspirantūrą, profesorius pradėjo dirbti jau pačiame institute. Jo disertacija 19 amžiaus, 20 amžiaus pirmosios pusės Lietuvių valstiečių maistas ir namų apyvokos daiktai rodo jo pirmosius mokslinius interesus. Iš 70 metų amžiaus 50 metų tame pačiame institute. Nuo 1948 metų profesorius pradėjo dalyvauti etnografinėse ekspedicijose. Noriu palinkėti profesoriai, kad ir metai jums būtų priekyje. Gyvenimas man buvo ir yra įdomus. O įdomus dėl to, kad norisi ką nors patirt ir norisi ką nors padaryti. Ir per tuos du norus viskas nors atsitinka. Bet mano požiūris į etnologiją yra ne per planinių darbų rėmus, o viskas, kas sukasi apie lietuvių etnologiją. Ir dėl to aš, kadangi tie darbai paskelbti yra žinomi, ir aš pasakosiu ne apie tuos darbus, o vaizdais apie vaizdais, kurie parodys, kokiom sąlygom mums kitai vyresniosios kartos tyrinėtojams teko gyventi ir dirbti. Ir kartu per etnologiją ir knygas ir atsispindės ir tas santykis su žmonėmis. Tiesa, 44 metai turbūt buvo daugam lemiami. Jų pakeitė visą savo gyvenimą ir iš tų 83 mokinių, kurie pradėjo Maskuodų gimnaziją 40-aisiais metais, 46-aisiais bebaigė tik tai 16. Nu, labai gerai žino, atsimena tuos pokario metus, kaip mes gyvenim, bet tada irgi buvo gyvenimas, buvo vestuvės, buvo talkos. Nu ir atsimenu savo pusėsarės vestuvės 47-aisiais metais. Jie ten jau Mosėdžio parapijoje prie pat kelio, viename gale sėdi pakviestas altaristą, kitame stalo viduryje sėdi Mosėdžio saugumo viršininkas, jis išnekėjo vašti, jo Savickas iš 16 lietuviškos divizijos. Ir aš žiūriu, kad tie mano ten tie visi, tie giminaičiai, namiškiai, jie visi baisiai jaudinasi jau ten, kad čia kažkurs neatsitiktų. O jaudinasi dėl to, kad aplinkui miškinių yra, o čia saugumo viršininkas, kad, reiškia, gali vykti susišaudimas ir jie nukentės. Nu ir dabar, jau kai tas išvažiavo anksčiau viršininkas, dar išvažiavusi viršų pašaudė jau, tada jau atsikvėpė visi. Nu, bet ir įdomu, jau tuo metu dar visi jau taip, dar taip laisvai išnekėjo, toks disputas tarp to viršininko ir tarp altaristo. Tik vieną atsimenu altaristą sakė, kad liaudis mūsų pusėje jau. Nu, bet būtent tokių piemenukų atėjus, piemenukam aišku, nėra ko bijot, ir dainuoja tas dainas, ar aš tau sesę nesakiau, ar tau žodelių netariau. Tavęs rusai neves, pasibovis ir pames, o tu paliksi, žodžiu, auginsi vaikelius ir būsi tokia ir tokia jau ten. Telšiuose, jau 46 metais, pirmas iki gyvenime man teko jau
mokytojų seminarijos pastarajame kurse, pirmas iki teko važiuoti traukiniu, nes šiaip aš iš Telšių per tuos Alsėdžius, Kalvariją, Barstyčius, iš Ates aš pareidavau pėsčiom, tuo metu dar keleivinių mašinų nebuvo. Bet 46 metais Kaune buvo suorganizuota tokia dainų šventė ir nu, ten teko ir man dalyvauti tų šokėjų ir, ten, nu, ir mes, žodžiu, nu, aš tuo metu ten nemokėjau šokti. Nu, jonkelių figūras išmoktai nesunku yra, bet kai reikėdavo tą polką pradėti šokti, tai kol aš įtaikydavau į tą taktą, o dar ten jeigu prieš sceną esi, vis tekdavo taip koją patrypti, kol surandu tą taktą, kad galėčiau įsijungti. Ir čia žiūriu, publika jau juokiasi jau. Juokiasi, nu aš čia prakaituoju, bet ta mano partneri kantri irgi. O pasirodo, jie galvojo, kad čia aš taip gerai vaidinu. Ir paskui išaiškino, kad čia, žodžiu, ir iš to, kad iš to atsirado toks scenų šokis, kur vienas vis pavėlavęs pašokai viršų. Tai čia davė pradžią. Ir mes, žodžiu, tą mokytojų seminarijos, tas kolektyvas, gavome pirmą vietą. Žodžiu, šitas už tos šokius. Egzaminus laikant, tai teko laikyti egzaminus ir pedagoginį institutą, ir už kitus, bet tada nebūdavo tos jokių ten nuotraukį klijuota. Aš laikau už draugą vieną egzaminą, o tas draugas, už kurį laikau, ten sėdi, vat pas stovi pasienį ir klausu, kaip aš už jį atsakinėjau jau. Prašiu vienas išlaikyti į ekonomikos fakultetą, universitetą, tai matematikos, bet sakau, čia aš neapsiimu, nes aš ir mokytojų seminarijoje išgavau gerą pažymį tik dėl to, kad ištraukiau istorinį klausimą apie kalendorius. Jeigu būtų davę lygties, aš tos lygties nebūčiau išlaikęs jau. Mūsų kalbininkai įrodinėja, kad žemaičiai yra žemaičių kalba yra ta pati lietuvių kalba. Bet ten begyvenant atvažiuoja vienas zūkas, aš čia jau su Vincu Urbučiu kalbuosi žemaitiškai, tai tas nuo merkinės šitas atvažiavęs savo aplankyti brolių ir klausia. O kokia jie kalba cekalba? Žodžiu, jis mūsų vis tiek nesuprato. Nuo antro kurso jau pradėjo dirbti istorijos etnografijos muziejų. Tada aš jau ponas, jau savo draugui, archeologui, juodeliui, nupirdavo produktus, tu taisyk valgi, o mano produktai, o paskui jau kartu valgovo. Tik jam neduodavo kept blynų, nes jis labai apsitaškydavo jau. Paėdus atvirą. Man tai irgi pasisekė. Mano draugams istorikams, nu, jų turbūt ten, jie geriau žino savo, turbūt nepraleido istorijos filologijos fakulteto, Stribas Neupakojėvas. Man su juo kaip etnografui reikalų nereikėjo turėti, bet aš dirbau muziejuje, dar ta biografija tokia vat, buvo parašęs, iš kur kilęs. Jį parašiau ir su proletarėjusiu valstiečiu. Tai man ir tas irgi padėjo jau, tik nenorėjo, tik anuometinė etnografijos
anometinio etnografijos skyriaus vedėja Zoja Georgijauna, tai jį kažkodėl nemėgo mane, sakydavo, ją nemogu namilusias matrėt, on tą kojinį apščestvinėjau. Nu, matau, nebuvo įstojęs į komjaunimą. Kai įstojau, reikėjo nueiti nu, pas savo tada direktorių, šitą Žiugždą klausę, ar įstojęs į komjaunimą. Ne, sakau, kad neįstojęs. Nu, tai kodėl? Nu, sakau, profesoriau, reikia, o čia mūsų etnografams reikia vaikštinėti po kaimų, sakau, geriau. Jis sakau, reikia pavyzdžių turit būti jau, nu šitą jau pasakym, nebeturėjau ko atsakyti jau. Galvojau, kad aš čia daug čia baraklių su muziejai, su inventorinas, tai tada aš, žodžiu, imsiu temą apie žvejybą. Bet vadovas nesutiko, man pasiūlė jis pats rašyti apie maistą ir namų apie joks daiktas. Buvo tik pirmoji tema iš viso anometiniai. Ir nors, kai sykį nuėjome aplankyti universitetą, tada disertaciją rašiusi Eugenijaus Meškausko, jis pavadino mane barščių mokslo kandidatu, bet vis tiek tą tokią temą rašant su daug ko teko susipažinti. Vis pirma, išmokti rašyti rusiškai, čia mus mokė universitet, bet mes nesimokėm, nekreipdavom dėmesio jau, bet mes šviežiai atvažiavę, bet kad teko mokytis rusų kalbos su aspirantais iš Vidurinės Azijos, kurie jau ten jau kiek jau metų buvo gyvenę, jau keliasdešimt metų gyvenę su jais. O su nu, aš dar užsinorėjau ir latvių kalbą išmokti, su tais latviais, tai teko irgi mokytis su latvių aspirantėm latvių kalbą kartu iš Latvijos atstovybės, tos tokį Janį, eidom tų paskaitų klausyti, nes jos atsiūstos buvo tokios, kurios nemokėjo latviškai jau. Tais metais man pasiūlė, reiškia, taip lyg ir pasimokyti, važiuoti į tą, nu, į Rusiją, ten į aspirantūrą, ne į aspirantūrą, šitą į ekspediciją. Bet aš jau norėjau, jau latviškai pramokęs, išsiverčiau tą anketą į latvių kalbą, važiuoti į Aknystę, kur buvo latvių ekspedicija. Bet pirmą nuvažiavau į šitą į Varėnus rajoną, užėjau į vykdomąjį komitetą ten, kad aš čia toks ir toks, nori ten važiuoti į kaimą į Gilumą jau, tai jis sako, ten yra mašina, jūs atvažiuojate ten parušų agentas ir jūs nuveš kartu. Atsisėdau, nuvažiavau ten iki Rudnios nuvežį, sustojom nakvot pas kolūkio pirmininką, atėjo vakaras, kolūkio pirmininkas pasiima automatą, užsikiša granatą ir išeina miegoti į klojimą. O mus perims antrų metų vasarą palieka ten jau nakvot savo troboj. Nu, nelabai jau jaukų buvo nakvot, tai tada nutariau nebeit pas valdžios žmonės. Ejau pas kleboną Dubičiuose, pateikiau kaip tik atėjo pasveikinti, pas Joninis, pavaišino, paskui įdavė, sakom, kai eisi, o dar Dubičiuos paštų nebuvo, įmesi ten, į tokį papirėlį dėjęs, įmesi, sako, ot, laišką man. Paskui jau rudniojų metų, tai jau išviniojus tą papirėlį žodžių, man dar 25 litą įdėti jau. Nu ir paskui ten sužinojau, kad Maskvoje yra katalikų bažnyčia, ten iš to klebono. Nu, atvažiavęs, pasakė, kad ten yra ta malai, ten kaip ir šitam malai Liubenka. Nu, aš klausiu jau ten institutę, kur ta malai Liubenka yra. Nu, pasakė, ten aš susiradau, nu, ta bažnyčia Švento Liudviko tiesiog už saugumų rūmų jau ten. Nu, buvo jį, kada jis prieš karą buvo prancūzų, tada buvo padaryta lenkų, nu, pamokslus sakydavo lenkiškai pusę, paskui sutrumpintus rusiškai. Nu, pasakiau ir Mečiui, ir Algiui Vaitkūnui, visi mes ten nueidavom. Sykį Vaitkūnas stovi prie Pilioriaus, prieina tokia moterėlė, sako, jadam tibėjau milicijų.
tai nelabai jau jam jauku buvo per tas pamaldas jau būt, per tas pamaldas jau būt. Nu, pagrindinis darbas, aš kas aspirantui laikyti egzaminus ir rašyti disertaciją. Bet būdavo vis tiek ir gyvenimas šioks toks, arba norėjus bent įstebėti. Aš tai eidavo, nu, ten buvo jau eiti demonstracijas, tai jau tik po 5-6 leisdavo garbės dalykas. Aš irgi eidavo, man įdomu pažiūrėti. Akademijos koloną leisdavo pirmoje eilėje jau nuo tribūnos jau ten. Bet man tik tai tas buvo keista, kad jie, kai eina pro tribūną, visi susikybė taip. Ir taip pat nejauku, kai tu iš abiejų pusių esi čia laikomas jau kažkaip. Mums tas neįprasta jau ten buvo. Eidavau, jeigu reikia kur nors vainiką nešti kokiam, eidavau iš centro komiteto skyriaus, mokslo skyriaus, tas viršininkų pavaduotojas mirė. Eidavau, kad man buvo įdomu pažiūrėti, kaip ten, nu, kokios yra jų laidotuvės ten. Žodžiu, ir tas būdavo pažiūrėti. Nu, ir šiaip buvo ir tautų draugystė. Jeigu mes katalikai, šitie liuteronys ir mahometonys švesdavome rusų stačiatikių velykas. Nu, man kaip maisto tyrinėtojai, tada jau po Stalino mirties, reikėdavo tos kuličius parūpinti, jau nupirkti. O tada jau keptautojai pirkdavo juos ir pardavinėdavo. Iš viliojau, iš ačiū ubago lazdą. O tada reikėdavo važiuoti traukiniu arba ant buferių, arba ant stogo, arba žodžiu, nu, ir ant laiptelio tekdavo važiuoti, kol įsitirinė į vidų. O aš čia einu su lazda, tik tai man į vidų įleidžia, atsisėstu, duoda jau, žodžiu, tai gerai išeik, aš tos lazdos nebal suviniojas jau. Tuo metu mano kursų draugas Butkevičius dirbo muziejų, ten Švento Jurgio bažnyčiai buvo viešųjų bibliotekų knygos suvežtos ir jas apstožodžiu, ten tie bendradarbiai turėdavo suplėšyti jas ir paskui veždavo į popieriaus fabriką ir gamindavo ten, tas būdavo parašyti, kad bumagais gatolina po fabrikį minį Janonis, ten enciklopedijos didžioji tarybinė šitaip užrašyti, bet kad Kaune, kad Lietuvoje, tai nebuvo to parašyta. Nu ir žodžiu dabar, o ten dirbi ir daugiau studentų, aišku, savo knygų, iš tų plėšumų knygų įsineždavo savo arba savo simpatijom, Butkevičius ir man irgi išneždavo, tai susitardavom taip, aš nueisiu į tualetą su portfeliu, o iš čia su treningais, tas gimta į kraštą, kitus susikišęs. Ir tokiu būdu tos knygos, nu ir buvo išgelbėtus, neiškeliavo į tą popieriaus fabriką. Ir pagaliau jau ilgus metus tenka užsiminti bibliografiją. Pirmąją dėžutę bibliografijos, tokiu ant mažų kortelių, gavau iš Tautavičiaus. Ir čia buvo mano etnografijos bibliografijos pradžia. Apie tuos savo tyrinėjimus, kelių žodžius. Nu, aš nepriklausau prie tų laimingųjų, kur kaip Antanas Tyla, kuris jaučia malonumą rašydamas. Aš jaučiu malonumą, kai renku medžiagą, kai pabaigu rašyti ir kai atspausdina. Bet trys malonumai man užtenka ir tų trijų malonumų.